Gelin, ir gerbiami, didysis atgimimams sąjungos steigiamosios konferencijos suvažiavimo dalyviai. Šiandien iš tikrųjų neįvinė diena mums visiems, neįvinė diena ir šalies gyvenime. Naujos partijos kūrimas tai yra padiktuotas pačių gyvenimo sąlygų. Tai yra ne kažkokios grupės sumanymas, bet mus verčia atlikti tam tikrus darbus pats gyvenimas. Mėly bičiuliai, Lietuvos laisvės ir atgimimo bendražygiai, labai džiugu šiandieną būti čia, kartu su jumis, būti visiems kupiniems ryšto šitoje steigiamojoje ir darbinėje konferencijoje. Iniciatyvinė grupė dėkoja visiems, kurie šiuo laikotarpiu skambino, siūlė, teikė patarimus ar kitokiu būdu prisidėjo prie šios konferencijos rengimo. Aišku, ypatingai dėkojam tiem, kurie ne tik užpildė anketas, bet atvyko ir čia kartu dirba visi kartu. Pasakyk, surastu mane gerai. Tėvinės sąjungos partija jau įkurta, mes paskelbėm deklaraciją. Dabar Tėvinės sąjungos steigėjų iniciatyvinė grupė pavedė man pasiūlyti Tėvinės sąjungos partijos pirmininko kandidatūrą. Iš čia, iš šitos salės, jūsų energija, jūsų valia turi pasklisti po Lietuvą ir parodyti tikrą Lietuvos jėgą. Ačiū.